11 pergalę Lietuvos futbolo A lygos 15 turo rungtynėse iškovojo ir antrą vietą 12 komandų turnyre susigrąžino šalies vicečempionė Marijampolės Sūduva. Sūduvos futbolininkai svečiuose 1-0 įveikė 6 pozicijoje esančią Pakruojo Kruoją. Kitose rungtynėse Mažeikiai sužaidė lygiosiomis su Alytaus Dainava 2-2. Tos lygiosios savotiškai mums pasisekė, nes antrą įvartį įmušėm paskutiniam antro kėlinio minutėm ir pralaiminėjom 2-0, bet džiugu tai, kad per to, kad mes susikūrėm nemažai progų įvarčiam pasiekti, vyrai rado jėgų pralaiminėdami 2-0 atstatytą pusiausvyrą. Nu, ir manau, kad tas taškas iš Mažeikių parvežtas, jis yra irgi brangus. Čempionato pradžioje Dzūkijos sostinės futbolininkai nors ir nenorom, bet buvo priversti pripažinti Klaipėdos Atlanto pranašumą. Uostamiesčio futbolininkai rungtynes laimėjo 1-0. Jau trečiadienį Dainava sieks ištaisyti šią klaidą. Mes tom rungtynėm ruošėmės. Gerai, kad mes nepralaimėjom Mažeikiuose. Toks yra, sakykim, geras emocinis užtaisas. Ir prisimenant tai, kad mes čempionato pradžioj pralošėm Klaipėdoje Atlantų 1-0, kur tikrai tikėjomės pergalės, gal tuo metu biškai pervertinom savo galimybes. Tai vyrai jau, sakykime, išbadėję tų pergalių ir norėsim įrodyti, kad tikrai už Atlantą esam geresni. Taip kad kipsim į darbą ir manau, kad mūsų tik tais pergalė tenkins trečiadienį. Kitame savaitgalio mače pirmąją pergalę sezone iškovojęs Kauno FBK Kaunas savo aikštėje 4-0 sutriuškino Klaipėdos Atlantą. A lygos lyderių lieka šalies čempionas Panevėžio Ekranas, o praėjusio sezono bronzos medalininkas Vilniaus LMFD Žalgiris smuktelėjo į trečią poziciją.